Sveiki visi, Eurovizijos baigėsi titulas mėgėjų krepšinio lygoje su Kauno Žalgiriu, taip pat iškovotas, galima grįžti prie Lietuvos krepšinio lygos, kur prasidėjo atkrintamosios. Aš basketinių žurnalistas ir GAU3 Sport komentatorius Jonas Lekšas. Šiandien apžvelgsiu įnamiausius reikalus LKL ir taip pat 3-prieš-3 krepšinio olimpinę atranką ir pradedu nuo antradienio susitikimo. Telšiuose Mažeikių M Basket-Delamode prieš Kauno Žalgirį. Žalgiris pirmasis 20 minučių pramiegojo pirmosiose serijos rungtynėse, bet Kėdainiuose po pertraukos tiesiog uraganių puolimų ir geležinė gynyba surakino varžovus, sužaidė stebuklingą kėlinį ir akivaizdu, kad Žalgirį nuo pusfinalio skiria 40 minučių, nors aš sakyčiau, kad Telšiuose viskas užtruks tik 20 minučių. Per pirmasis 20 minučių Žalgiris užsitikrins bilietą į pusfinalį ir galės jau laukti savo varžovo, tiesiog kito lygio komandos ir net nėra čia ką daug kalbėti. Manau, kad standartiniai atrinkėjai leis ir visiems žaidėjams pažaisti. Užtikrinta Žalgirio pergalė Telšiuose ir baigtas Mažeikių klubo sezonas. Kita para žymiai įdomesnė. Panevėžio 7bet-Lietkabelis prieš Utenos Juventus ir panevėžiečiai jau pirmajame mače atėmė namų aikštelės pranašumą iš uteniškių, bet tai neturėtų stebinti, kadangi šį sezoną šios komandos 4 kartus susitiko tarpusavyje ir pasidalino po 2 pergalės. Abiejas rungtynes tiek Lietkabelis, tiek uteniškiai laimėjo išvykose, tad per anksti spręsti, kad serija yra baigta, nereikėtų, tačiau panevėžiečiai reguliario sezono pabaigoje gąsdinę su savo sportinė forma, parodė, kad gali sužaisti gerą krepšinį. Kita vertus, uteniškiai neišnaudojo savo šansų, prametė labai daug tritaškių ir tai labai kišo koją. Manau, kad tokiuose lemiamose rungtynėse turėtų labai daug reikšti veteranų patirtis. Panevėžiečiams turėjo atslūgti įtampą, dabar spaudimas uždėtas ant uteniškių pusės, o Lietkabelis jau kontroliuoja šią seriją ir galvoja, kad nepaleis savojo šanso. Gediminas Orelikas sužaidė puikų mačą Utenoje, manau, kad neturėtų sustoti jo sportinę formą, taip pat ir Panevėžyje. Gabrielis Malgūnas galbūt irgi taip greitai neišsibauduos, Deividas ir Vidžio faktorius yra didžiulis, tad uteniškiams reikės pradėti pataikyti tolimus metimus, jeigu jie nori tikėtis sugražinti dar seriją į Uteną, bet galvoja, kad taip neįvyks. Panevėžiečiai iškovos dramatišką sunkią pergalę ir žengs į pusfinalį. Jonava prieš Rytą. Vilniečiai irgi pirmasis 20 minučių namuose vargo su Jonavos krepšininkais, bet reikia pagirti Virginijaus Češkaus komandą, kuri pastarosiomis savaitėmis yra panašesnė į komandą, dėja, bet jau yra gegužės vidurys ir sezonas baigsis. Jonaviškiams liko vienerios rungtynės, tiesiog per daug bangavimo viso sezono metu, nebuvo tikros sudėties. Dabar žaidėjai po truputį grįžo į rikiuotę, po truputį supranta, kaip žaisti vienas su kitu, bet kaip jau sakau, Ryto riešutėlis yra per kietas ketvirtfinalio etapų. Jonaviškiai bandys kabintis namuose, galvoju, kad duos dar gal net ir geresnę kovą, negu ji buvo Vilniuje. Galbūt ir Mičiavičius sugrįžtam antrajam susitikimui, bet Ryto intensyvumas yra tiesiog per didelis. Jonaviškiai nežaidžia niekada iš gynybos, kai jie treniruoja Virginijų Češkus, tokio krepšinio nereikia tikėtis gynybinio, tad taškų lenktynėse prieš Rytą labai sunku spėti net ir Kauno Žalgiriui, ką jau kalbėti apie žemesnės komandas, apie tokias kaip Jonava, tad manau, kad vėl jonaviškiai galbūt priešinsis 20-25 minutės, bet Rytas traukinys nuvažiuos ir Rytas rezultatyvioje kovoje žengs į pusfinalį. Nu ir ką, dabar turbūt pati įdomiausia serija Wolves prieš Neptūną. Pirmosios rungtynės buvo labai atkaklios, su daug fiziškumo, daug kietos kovos ir tu, kai žiūri tas rungtynės, abiejose komandose matai nemažai kokybės, nemažai veteranų, patyrusių žaidėjų. Apskritai Wolves turi labai gilią rotaciją, nuo pirmo žaidėjo iki turbūt 11-12 yra ramus Nedas Pacevičius, ką beleisdamas į aikštelę, tai tikrai Wolves gali patriukšmauti šiose atkrintamosiose, bet pirmiausia, dar reikia praeiti ketvirtfinalio etapą, o Neptūnas tikrai nenorės paleisti progos bent jau pratęsti seriją Klaipėdoje, tuo labiau pastaruoju metu visiems žaisti sunku, sugrįžę žiūrovai iš Vilniaus ir turbūt viena tolimiausių įmanomų kelionių LKL laukia į Klaipėdą, tad Pasižiūrėsime, kaip veteranams Neptūnas seks atsistatyti. Vis dėlto atkrintamosios yra labai greitas sprintas, kur po 2 dienų jau reikia žaisti naujas rungtynės, nemažai jėgų turėjo pareikalauti kova sostinėje. Galvoju, kad vėl laukia labai panašaus stiliaus rungtynės, kova taškas į tašką, keisis pirmaujantį komandą tai į vieną, tai į kitą pusę. Šioje serijoje mažai minimas Mindaugo Brazio faktorius, kuris sezoną pradėjo būtent Klaipėdos Neptūne, labai gerai pažįsta varžovus, dabar yra Nedo Pacevičiaus asistentas, tad manau, kad patarimų tikrai turi nemažai ką duoti. Šį sezoną Wolves visus 4 kartus nugalėjo Neptūną, bet galvoju, kad pirmas kartas ir vienintelis serijoje įvyks Klaipėdoje. Neptūnas iškovos pergalę, pratęs seriją, bet galutinį serijos rezultatą vis tiek prognozuočiau Wolves pergalę. LKL kovos tęsis ir savaitgalį, bet savaitgalį aš vykstu pats į Vengriją, į Debreceną, kur laukia gegužės 16–19 dienomis olimpinė atranka 3 prieš 3 krepšinių ir ten laukia Lietuvos olimpinė viltis. Tiek vyrai, tiek moteris tarp 16 komandų bandys iškovoti 3 kelialapius, iš viso atiduoda FIBA į olimpinį krepšinį, tad tikiuosi, kad lietuviai tikrai turės kuo džiaugtis. Savaitgalį vyrai apskritai pasitinka šį turnyrą kaip favoritai, kaip jau minėjau. 4 grupės po 4 turnyras, vėliau vyksta ketvirtfinalio etapai ir apskritai 3 rinktinės gaus bilietą į Paryžiaus olimpinės žaidynės. Traumų kamuojami mūsiškiai tikrai atvyksta su favorito statusu, dirbo 4 mėnesius, ruošiasi šitam šansui. Japonijoje nepavyko, nors nukeliavo iki pat finalo, ten dėja, bet pralaimėjo Olandijai. Tikiuosi, kad tas sunkus darbas turėtų atsipirkti, bet konkurentų tikrai bus. Tarp tų konkurentų pagrindinių yra Austrija, Kanados rinktinė, Prancūzija, Ispanija, Belgija ir net ta pati Japonija, kurios potencialą matėme dar prieš 3 metus Tokijo olimpinėse žaidynėse. Tai tikrai nereikia šaukti opai neperšokus griovę, bet tikiu, kad vyrai pateks į olimpinės žaidynės ir Dainius Novickas sušoks savo legendinį šokį. Tuo metu, kalbant apie moteris, jų darbas laukia sunkesnis, pasiruošimas padrikesnis, dar nesenai merginos žaidė klubinėse komandose, nesenai susirinko į stovyklą, tad pasiruošimas tikrai spartinamas, jos irgi neturi čia favorito statuso, jos turi 7 reitingą tarp visų 16 komandų ir jau grupėje laukia atrankos favoritė Kanada, kuriai nepavyko pirmoji bandymų Japonijoje prasimušti į olimpinės žaidynės, tad atvyksta su naujomis ambicijomis kanadietės ir bus tikrai labai sunku prieš tokią fizišką komandą. Yra ta pati Ispanija su veteranė Sandra Geravydė, kuri lankėsi praėjusiais metais ir Lietuvoje, buvo galima įsitikinti šios gynėjos potencialų, tad Ispanija tarp tų favoričių yra ir Vokietija, kuri yra su pirmu reitingu, tad tikrai, kaip ir sakau, mūsiškės bus underdogės, bet kuomet yra Kamilės Natiskaitės diena, esame jau įpratę matyti, kai jinai pataiko 2 taškius, Lietuvos rinktinė gali būti sunkiai sustabdoma ir ne viename turnyre lietuvės jau buvo patekusios tarp elito, tad reikia tikėtis, kad ir šį savaitgalį kažkas panašaus bus. Vis dėlto, jeigu reikia prognozuoti, kaip ir sakiau, tikiu, kad vyrai iškovos tą bilietą į olimpinės žaidynės, mūsiškės moteris dėja liks be jo, bet ir toks rezultatas būtų tikrai geras, bent jau vieną rinktinę turėti Paryžiaus olimpinėse žaidynėse. Ta, šią savaitę tiek, to krepšinio vis dar netrūksta, vis dar jo yra labai įvairaus, tad siekite toliau mano prognozės, prognozuokite patys, kas įvyks, kas dar nėra prenumeravę mano kanalo, tai būtinai tą padarykite ir iki kito karto.